Labas vakaras. Negirdžiu. Gerai. Pagal abecėlę abaubaudas yra? Agraubaudas? Yra. Yra, gerai. Adolfas? Nėra. Benitas. Nu gerai, baigim tą. Aš jums prisipažinsiu, kai mes čia atvažiavom ir pradėjom dėlioti viską, tai man suveikė sąlyginiai refleksai, nes aš įpratęs tamstoj scenoj būti tik tai visiškai girtas, atpilinėti. Ne, aš jau ką, mes seniai to nedarom. Bet vis dėlto keistas jausmas, aš čia stoviu ir galvoju, kur mano stiprintuvas, čia turi būti. Bet čia nieko nėra. Čia tik Mantas Adomėnas. Susipažinkit, kas nežino, mūsų svečias. Ir aš labai netaktiškai pasielgiau savo partnerio atžvilgiu, reikėjo iš pradžių jį pirmą pristatyti. Gerai, gerai. Audrius Bačiulis. Kas laukia mūsų šį vakarą? Mes planuojam maždaug 2 valandas super trūkėlę, tradiciškai 15 minučių, apšneikėti klausimus, kuriuos mes esam paruošę, bet mes labai tikimės ir iš jūsų klausimų. Mes labai dėkingi, kad jūs čia atėjot, sumokėjot po 12 eurų. Jie nežmoniškai didelė suma. Ir jūs, tie, kurie neatėjo čia Patreonai, mato mus dabar, mes einam gyvai. Taip kad žiūrėkit, mes neturim to 15 sekundžių delėjus, kad galėtų garso operatorius uždėti pip ant keiksmo. Ne, viskas eina gyvai. Jeigu ką nors iškrėsit, kas nors norės daryti stage divingą, čia užeikit, bet žiūrėkit, paprastai žmonės prasiskiria tam, kuris šoka į publiką. Tai turėkit to vienį. Tai be abejo, Patreonai tai mato gyvai, bet jūs esat viršesni šiuo atveju dėl to, kad mes turim gyvą kontaktą ir mes kiekvieną jūsų atsakytą klausimą stengsimės bent jau atsakyti. Gerai? Užduoti. Tuos klausimus aš pakviesiu užduoti tada, kai mes baigsim šnekėti apie tai, ką mes šnekėsim, šiuo atveju pradedam nuo Manto. Tai va, Mantai, ačiū tau, kad atėjai. Aš paklausiau jo, kokį vyną jis turi savo taurėje. Jis pasakė, kad kažkokį labai primityvų vyną. Tai sako, primityvo reiškia vadinasi. Taip. Labai konservatyvų vyną. Labai konservatyvų. Gerai, pažiūrėjau dabar mūsų. Va, tai pasiruošė visi gerai. Kaip kameros, gerai? Liuks, viskas gerai. Konservatoriai pralaimėjo. Pradėsim nuo to. Konservatoriai pralaimėjo. Kaip visi laimėjo? Didžiuosiuose miestuose pralaimėjo. Vilnius, Klaipėdas, Šiauliai, Panevėžys. Kaunas. Kaunas. Į vienus vartus. Ir šito šviesoje mes kreipiamės į Mantą. Kokie paties pastebėjimai, kas čia vyksta pas mumis? Na, apie konservatorius iš šalies komentuoti yra šviežia patirtis tokia. Va, šitoje vietoje aš turiu pasakyti, jeigu čia kils šurmulys, jis jau kyla. Ir jeigu jis mus blogai girdi, gal mums pereiti ant tokių mikrofonų, kaip jūs manote? Ar jūs kol kas girdit mus gerai? Mes negalime aukščiau kelti, nes pradėsim, tai gerai, tada mes naudojam rankinį mikrofoną. Prašom, man tai. Jis jungtis, jo. Šitas tegul lieka visai. Konservatoriai pralaimėjo didžiosiuose miestuose, nes ta žinia, kurią jie skleidžia, ji neturi nei druskos, nei prieskonio, kuris galėtų iš tikrųjų suteikti kažkokią žinią, apie ką jie yra. Iš tikrųjų, dešinė pralaimėjo, nes tai, kas laimėjo, ir jeigu dabar pažiūrėsime į Vilniaus rinkiminį žemėlapį, aš tiesą sakant, nenoriu čia būti Mažvydas Jastramskis, politologas, ir pradėti analizuoti, bet jeigu konservatoriai yra didžiųjų miestų partija, tai bent jau Vilniuje jie turėtų būti labai stiprus. Dabar Vilniuje nebuvo ne vienos apylinkės, kur konservatorių sąrašas būtų laimėjęs. Vienoje ar dviejose laimėjo Zuokas, keliose darbo partija, vienoje Lenkų rinkimų akcija, visur kitur visuomeninis komitetas pavadintas Šimašiaus vardu. Na, galėtume sakyti, dešinė puikiai laikosi, žiūrėkit, va ten Šimašiaus visur laimė. Bet tai nėra dešinė. Mano supratimu, tai, kas dabar vadinama liberalais, iš tikrųjų mes turime atsisakyti to supratimo, kad liberalai yra dešinė, liberalai yra naujoji kairė. Ir temos, kurios veža, yra fainumas, mažumų teisės, begalinis kovojimas dėl vis naujų mažumų teisių suradimas ten, kur tarsi buvo iškovota, bet su klasikiniu liberalizmu, kuris vienintelis turi teisę vadintis dešinę, jis mažai ką turi bendro.